Tai va, tiesiog padariau visas tas lentynas taip, kad, nu, tiesiog va išpjoviau, kraštą prafrezavau, kad nebūtų aštrių kažkokių tai detalių ir viskas. Man to pilnai užtenka. Mane tas pilnai tenkina. Va, kažkokios tai lentynėlės atskirti kiekvieną tai įrankį. Ir va. Toliau, aišku, kada sutemsta. Kaip čia nais viską surasti, kada sutemsta. Tai viską aš išsprendžiau labai paprastai. Yra ledo juostelės, labai nebrangiai kainuoja. Dabar gal tos šviesos taip nesimato, bet šiaip šviesos nuo vienos juostelės, čia 5 metrai yra išvinioti, tai tikrai pilnai užtenka. Viskas labai gerai matosi, šviesos netrūksta. Yra per centrą ir čia lentynas apšviečia. Žodžiu, va taip. Šitoj sieneliai dar, kas yra sudėta šitoj sieneliai. Irgi padariau va tokį kaip, tokį kaip laikiklį, kuriame visada yra gipso kampas. Turi vietą savo. Visada jisai yra tvarkingai, nesimėto, nesilanksto, dar kažko tai nesidaro, visada yra vietoj padėtas. Toliau, tokius daiktus kaip silikono pistoletai, ten klijų pistoletai, tai aišku, irgi stengiuosi laikyti kuo arčiau, nes jie naudojami yra dažnai, gal ne kiekvieną dieną, bet labai dažnai. Todėl jie tiesiog kabo ant šitos lentynėlės. Toliau virš kopečių ir virš šitų kojų esu padaręs tokį irgi dalyką, kaip lentynėlės pagal būtent esminės dėžutės. Tai yra šitose lentynėlėse sudėtos visos mano atsargos, kažkokių tai varžtų, kada trūksta, tai aš nepuolu ten važiuoti į parduotuvę. Ir jau būtinai kažkur tai ten gaišti laiką nusipirkti. O tiesiog pasiemu iš savo atsargų, kurių čia turiu pakankamai nemažai. O paskui tiesiog prie progos, būnant parduotuviai, perkant užsakovui varžtus, tuo pačiu atgal pasidedu tuos varžtus, kuriuos išnaudojau. Tai visada pas mane jų yra ir skaitau, kad visada jų turi būti. Žodžiu, taip, čia yra vieta padaryta va, drilės kapšui, irgi nuo to pačio diržo, visada šitas kabo pas mane už nugaro, labai geras dalykas, ypač kada dirbi kažkur tai ant kopėčių, ant stalažų ar dar kažkur tai. Nu ką, toliau. Kaip dariau tas lentynas, tai tiesiog žiūrėjau, kas pas mane yra, kur sudėta kažkokiose dėžėse, kur perkraustimas vyko iš vieno autobuso į kitą. Ir tiesiog bandžiau ieškoti kažkokios tai vietos, kur, tarkim, ten kažkoks tai laisvas kampas. Tai tiesiog bandžiau pritaikyti kažkokį tai įrankį. Nu tai va, spintelėms, spintelių gulšiukas, kur, nu, spintelės kabinti. Rado savo vietą va šitoj vietoj, tiesiai tarp dviejų lentynėlių. Irgi jisai naudojamas yra retai, todėl jį galima laikyti, va tai va šiek tiek užkrauta už kažkokių tai kitokių daiktų. Tai va, ausinės aišku yra irgi naudojamos dažnai, tai jos visada randasi čianais. Dar vieni akiniai, tamsių paros metu, ypač žiemą, tai naudoju va tokį prožektorių ant kaktos. Žodžiu, labai geras, naudingas daiktas. Tikrai labai palengvina darbą. Kada nenaudoju, tai jisai tiesiog kabo pas mane čianais. Nu ką, toliau viršutinė lentynėlė. Tai yra vėlgi kažkokios tai atsargos. Kažkokios tai minimalios. Tai yra kažkokių tai hermetikų palaikau. Kažkokių tai klijų, kelis buteliukus. Čia dabar aišku nėra, bet dar būna keli balionai su montažiniam putom.
Nu ką, čia nais du pistoletai. Čia laikau tokioje vietoje kažką tai įmetu, va, pirštinės, kažkokius tai akinius. Va, šiuo metu čia guli dabar tokie daiktai. Taip, toliau. Kas čia nais toliau? Šone. Mašinos šone. Pas mane randasi, va, pačioje viršutinėje lentynoje sudėti visi pistoletai. Visi įrankiai, kurie šaudo. Ai, nu čia nais dar yra krokodilas. Įdėtas labai gerą vietą, čia nais jisai surado. Ir perforatorius. Hermetiko pistoletas, irgi natūraliai, va, surado vietą šitam kampe. Taip, tai apie pistoletus, jo. Viskas yra, va, atskirta su paprastom lentelėm. Tai kas čia yra, pistoletas parakinis, pneumatinis, nu ir visokie, va, tokie pistoletai paprastiems vieniems šaudyti. Toliau, kas liečia kompresorių, nu, iš anos pusės parodysiu, kaip atrodo, kur padėtas mano kompresorius. Toliau, čia nais laikau lempas. Irgi naudojamas įrankis pastoviai. Tai turi būti lengvai pasiekiamas. Čia yra dar viena lempa. Čia lagaminas yra su visokiais su visokiom tokiom atsarginiam detalėm. Ten, kas liečia santechniką. Tai visokie sujungimai. Reikia neretai, nu, žodžiu, tokius dalykus palaikau. Toliau kas čia, metalui kreiziukas ir tam kampe yra sudėti perforatoriai. Toliau čia yra, pasidariau tokius stalčius. Tai stalčiai, va, vienas gulčiukas rado vietą ant stalčiaus. Kaip atrodo stalčiai. O stalčiai atrodo taip. Irgi viskas yra daug maž, kiek įmanoma, kad būtų kuo tvarkingiau. Atskirta, tai kažkur tai, va, užspaudėjai, replės, žirklės visokios. Toliau kitam šone yra toksai didesnis skyrius, kad tilptų kažkokie tai ilgi graštai. Vėlgi visokios galvutės, visokie, nu, vienu žodžiu, visos tokios smulkmenos. Montažinė juosta, čia kažkokios tai korūnos, dar visokie užtempėjai, žodžiu, graštai, nu ir visi tokie dalykai. Tai va, pirmas stalčius, antras stalčius yra jau su daugiau smulkesnių tokių skirelių. Tai čianais yra šitam gale tokie daugmaž sudėti serviso visokie daiktai, ten tepaliukai, elektros kažkokios tai detalės, va, atsarginės rozetės, kištukai, žodžiu, tokie dalykai. Toliau eina vėlgi galvutės visokios, atskiras skirelis yra peiliukam, atsarginiam peiliukam, visokiem tokiem daiktam. Toliau kas eina, tai žymėjimo, va, atsarginiai pieštukai. Toliau matavimo, visokie, va, ruletės sudėtos, ten šitas statramščių, va, ieškiklis. Vėl, nu, žodžiu, va, taip atrodo stalčiai. Stalčiai, man atrodo, man pasirodė tokie, nu, pats rimčiausias dalykas. Vien dėl to, kad daug juos galima sudėti, daug visokių smulkmenų. Ir jos nepasimės. Žodžiu, va taip. Taip, toliau. Kas yra toliau? Lagaminai. Kažkokie tai... vėlgi. Ai, čia nais dar viršutiniai lentynoje laikau. Irgi pačiam kampe tokius mažai naudojamus įrankius. Tai čia yra laikiklis nuo galastuvo, kaltam galast, ir atsarginis lazeris.
tuo atveju, jeigu mano pagrindinis sugestų, kad būtų kažkoks tai pakaitinis lazeriukas, su kuriuo galima būtų toliau dirbti. Toliau šita dėžė, čia dabar aišku belikas sudėta, bet žodžiu, kam aš naudoju tą dėžę, tai tarkim, jeigu mes dirbame vidui, tai atėjom, reikiamus įrankius, pavyzdžiui, čia kažkokias tai drėlės, kažką tai susirinkom, susimetėm į dėžę ir nusinešėm viską vienoj krūvoj. Va tokia va, paprasta dėžutė savos gamybos labai iš tikrųjų pagelbėjo. O, toliau, kas eina toliau? Čianais yra sudėti visi tokie įrankiai irgi pastoviai naudojami, tai lazeris. Čia yra lagaminėliai su karūnėlėm deimantiniam. Čia šlifuoklis trikampis. Apačioje vėlgi diržas, mikseris, kažkokį tai skiedinį pasimaišyti, dar kažką tai. Čia yra galastuvas, nes pastoviai reikia galast kaltus. Pastoviai čia vėlgi kažkokios tai detalės nuo staklių, saugos diržai, kibiras švarus pasimatuot vandeniui. Tam atveju, jeigu reikia susimaišyti kažką tai, kažkokius tai klijus ir sekti tiksliai vandens kiekį. Jau. Toliau pas mane, čianais yra nuo mano sukirtimų kreizo liniuotė. Irgi vietą varado savo čianais už stalčių. Daiktas labai palengvina darbą, ypač sukirtinėjant dvigubus kampus. Na, taip atrodo. Taip, čia irgi pasikabino gulčiukas kampinis. 80 cm gulčiukas. Čia vėl suktukas. Taip, ant šitos sienelės padariau tokias dvi lentynėlės irgi kažkokiem tai smulkesniem daiktam. Tai šitoj lentynėlėje aš laikau visokius raktus, visokius atsuktuvus ir panašius dalykus. Va, plaktukai. Žodžiu, taip. Viršutiniai lentynėliai. Irgi kampinis šlifuoklis. Čia vėlgi suktukai, gipso pjaustiklė, čia kur pavyzdžiui reikia išsipjauti kažkokias tai duris ar dar kažką, tai va labai, labai geras daiktas. Nu ir aišku prailginimas gipso kartono sukimui. Šitie daiktai yra daugiau naudojami prie dažymo, kada reikia kažką tai apsidangstyti, užsiteipuoti. Labai geras daiktas, labai padeda ir pagreitina darbą. Taip. Nu ką, galima eiti turbūt į galą. Taip, čianais yra Esvės lagaminai sudėti. Čia vėlgi yra viduj sudėtos kažkokios tai atsargos. Kažkokius tai varžtus laikau ir visokius tvirtinimo elementus. Toliau gesintuvas, nedegus audeklas, savo vietą rado tiesiai va už kumpio. O dar kartą iš toliau kaip atrodo. A, į žiemą, kada yra didelis minusas, dirbam lauke, aišku, tai pajungiu va šitą va šildytuvą, kad pašildytų pakrovėjus. Nes būna, kad pavyzdžiui, mažas nekrauna prie minuso, dideli krauna. Nežinau kodėl, bet taip yra. Taip, bet problemos nėra. Pajungiu savo šildytuvą.
ir kraunasi baterijos kuo puikiausiai. Ir dar vienas dalykas, jeigu tenka dirbti per lietų, tai aišku susikrauna visi įrankiai šlapi, tai nakčiai tiesiog pajungiu elektrą ir pajungiu šildytuvą, kad visą tą vandenį kiek įmanoma išdžiuvintų. Jis vis tiek tas vanduo, jisai gero įrankiams nepridoda. Taip, jungiam šviesą, einam į galą.